Labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandieninė istorija bus labai žiauri ir ilgą laikotarpį aš vis stengiuosi atidėti šitą bylą, vis vengiau, kol pagaliau prisiruošiau ją padaryti. Tai šios istorijos aš vengiau dėl jos ypač žiaurių kankinimų, netgi kelių kartų kankinimų, smurto visokių formų, smurtas bus netgi naudojamas ir prieš kūdikius, kas tiesiog yra labai žiauru. Į visą šitą istoriją bus įsivėlę narkotikai, alkoholis, šiek tiek gaujos veiklos, netgi šiek tiek kaip kulto iš dalies veiklos. Vienu žodžiu, šitą istoriją bus tikrai labai žiauri. Apie šią istoriją yra sukurta ir dokumentika ir beveik visi asmenys, apie kuriuos aš šiandien kalbėsiu, yra rodomi dokumentikos metu. Bet kaip visą laiką, pradėkim šią istoriją nuo pat pradžių. Pirmiausia, turėčiau istoriją pradėti nuo Sherry Lynn Brooks, kuri ir bus visos šitos istorijos pagrindinės smegenys. Tai jie gimė pati ypač blogoje šeimoje, jos mamos vardas buvo Charlotte, o tėčio vardas buvo Will, bet visi jį vadino tiesiog Big Chuck. Ir šita mergaitė gimė Fostoria miestelį, Ohajoj. Ir teigiama, jog ji ir jos broliai ir seserys nuo pat ankstyvų dienų patyrė tiesiog milžinišką smurtą nuo savo tėčio. Jog jis nuo ankstyvų šitos mergaitės dienų pradėjo šitą mergaitę tiesiog prievartauti. Kai šitai mergaitė buvo kažkur 5 metukai, jog ji ir jos sesės ir broliai buvo atimti iš šios šeimos, tai iš viso buvo 4 vaikai. Kai kurie iš šitų vaikų būdavo įsivaikinti, bet ir tas įsivaikinimas nebuvo tai, kad tu įsivaikini visam laikui, kad tie vaikai buvo paimti tarkim 2-3 mėnesiam, tuomet vėl sugrąžinti atgal. Tuo laikotarpiu taip pat ir Sherry, jog ji dažnai keisdavo tas kaip ir šeimas ir kad šeimos ją kaip ir palaikydavo tik tai po keliarius mėnesius, kartais lik metų ir tiesiog vėl sugrįždavo atgal į vaikų namus. Dėl to, kaip jau įsivaizduojat, jos visa vaikystė tikrai buvo labai tragiška ir būtent kai Sherry buvo vaikas, man net asmeniškai labai jos gaila, jog apskritai jinai turėjo gimti tokio šeimoje ir patirti tiek daug tiesiog smurto iš visų aplinkinių. Bet kai Sherry suėjo 16 metų, nepaisant jos patirto smurto vaikystėj, jos galvoj atrodė, jog geriausia išeitis yra tiesiog dabar sugrįžti vėl į tuos pačius namus, kur šita mergaitė patyrė daugiausia smurto. Ir iš tikrųjų jie nekaltino netgi savo tėčio, kad jis būtent buvo priežastis, kodėl jinai buvo atimta iš tos šeimos, bet jie kaltino labiau kaip ir valstybę. Jie kaltino, jog valstybė kaip ir sugriovė jai ir jos kitiems sesėm, broliam, kaip ir visą gyvenimą vien dėl to, kad jie buvo atimti. Nors esmė tame, kad jie buvo atimti nebe priežasties, o kaip jau minėjau, dėl to milžiniško seksualinio smurto ir taip pat fizinio smurto. Ir kai šitai mergaitė buvo 16 metų, teigiama, kad kai ji tik tai sugrįžo į savo šeimos namus, tėtis nesveikas jos, Big Chuck, vėl pradėjo ją prievartauti ir šį kartą jau kaip ir leidosi ir jų tie santykiai apskritai buvo kažkokie kaip ir labai nesveiki ir šitai mergaitė Sherry netrodė, kad tai yra apskritai kažkas blogo netgi ir jau kaip sakau, jinai leidosi užsiiminėtais lytiniais santykiais ir šitie lytiniai santykiai su jos tėčiu tiesiog tęsis metus, netgi kai Sherry bus ir 20, ir 25, ir 30, jos tėtis karts nuo karto vis sugrįždavo į šitos Sherry namus ir jie vis tiek užsiiminėdavo lytiniais santykiais, kas yra tiesiog wow. Teigiama, kad kai Sherry suėjo 18 metų, ji užmezgė santykius su savo pusbroliu. Ir netgi jos giminė ir to pusbrolio giminė nematė nieko keisto, kad jie užmezga santykius kartu. Taip, pats miestelis jie buvo kaip ir pasišlykštėję, jie vadino šitus 2 asmenis, kad jie kissing cousins ir jie kaip ir šaipėsi šitų 2 asmenų, bet Sherry ir jos tuometiniui vaikinui, tai yra pusbroliui, Daniel Bixler, tai netrodė kažkas keisto. Ir netgi kai Sherry buvo 19 metų, ji pagimdė vaiką nuo savo pusbrolio. Ir tą vaiką jie pavadino Scotty. Pirmas Sherry vaikas buvo atimtas iš jos irgi dėl tų pačių seksualinių dalykų. Jau kiti giminės pastebėjo, jog prieš Scotty yra naudojamas seksualinis smurtas, jie paskundė šitą šeimą ir vaikas galiausiai buvo atimtas. Ir nepaisant to, jog ši šeima buvo įskusta Sherry giminės, nieks negavo jokių kaltinimų.
jog šitas vaikas buvo prievartaujamas nuo ankstyvų dienų. Visiškai nieks. Sherry tikrai nesustojo, jie jau šiuo laikotarpiu buvo įsiskyrus su Daniel Bixler, bet jie tiesiog pasileido į naujų vyrų paiešką ir jie greitai susirado kitą vyrą, Mike Maloney. Tai šiuo laikotarpiu Sherry jau persikėlė gyventi kitą miestelį, Findlay, Ohio, ir dabar jau visas veiksmas ir vyks būtent Findlay, Ohio miestelį. 1982 metai, kovo 5 diena, kai Sherry ir Mike Maloney jie susituokė, jų santykiai irgi tiesiog vyko taip akimirksniu, iki susipažino, iškart apsigyveno kartu ir jau skaityk po kelių mėnesių jie jau tuokėsi. Ir dar kitais metais, 1983 metais, jiems gimė sūnus Joshua. Kai tik Joshua gimė, šio šeimoje iš karto pradėjo lankytis vaikų teisės, nes Sherry jau turėjo tą atimtą praeitą vaiką, dėl to jau vaikų teisės žinojo šitą šeimą. Ir šiuo laikotarpiu Sherry ir Mike'as ir šitas mažylis dabar jau Joshua gyveno tokia mini namukė ir vaikų teisės teigė nuo pat pirmų dienų, kai jie pradėjo lankytis, jog tai netinkama vieta gyventi šitam vaikui, nes vien dėl to, jog tas namelis, tiksliau namelio vidus buvo antiek purvinas, antiek visur šiukšlės, netvarka, kad net buvo parašyta dokumentuose, kad vaikui net yra pavojinga, jog jis pats gali susižeisti nuo tokio didelio šiukšlių kiekio. Ir šeima iškart buvo perspėta, kad jūs privalote išmestas šiukšlės, jūs privalote išmestos nereikalingus daiktus, jūs privalote apsitvarkyti namelį, nes kitaip vaikas vėl bus iš jūsų atimtas. Šitai šeimai dabar jau buvo pasiūlyta tokia kaip ir VIC programa. Pildai tam tikrus dokumentus ir tuomet tu gausi ten kas mėnesį kažkiek dolerių, kad galėtum išleisti ant vaikelio, tarkim, rūbų, maistelio ir panašiai. Ir taip pat tu dar gausi nemokamą maistą, kuris turėtų padėti tam vaikeliui tiesiog išgyventi ir tai visai šeimai. Čia tokia buvo kaip ir pagalba iš valstybės. Bet Sherry ir Mike'as kažkodėl nenorėjo šitos pagalbos iš valstybės. Galbūt dėl to, jog jie nekentė, kaip jau sakiau, valstybės, ypač Sherry, jie išvien kaltino valstybę, galbūt dėl dar kitų dalykų, bet vienu žodžiu, jie atsisakė visų šitų kaip ir pagalbos paketų ir jie nusprendė, kad jie patys kažkokiu būdu augins Joshua. Jie visiškai neturėjo jokių pinigų, jie užsiminėjo pastovinę legalią veiklą, teigiama, jog Sherry beveik per visą savo gyvenimą tiesiog visiškai niekur nedirbo, turiu omeny oficialiam darbe, jog jie visada užsiminėjo kažkokiais nelegaliais platinimais, turiu omeny narkotikų, ar alkoholio, ar cigarečių, ar dar kažkokių kitų dalykų, jog jie pastoviai kažkur buvo įsivėlę. Sherry pradėjo maitinti Joshua tiesiog karvės pienu. O tai sukėlė Joshuai labai didelius kaip ir pilvo skausmus, jis kiek vėliau turėjo labai didelių virškinimo problemų, netgi buvo ir ligoniai tam tikrą laikotarpį paguldytas, jog šis vaikelis pastoviai verkdavo dėl virškinimo problemų ir to pasakoj Mike'as, jis būdavo tiesiog isteriškas, kai šitas vaikas verkdavo ir jis pradėdavo muš šitą kūdikį, nesvarbu, kad jam tik 4 mėnesiai ir teigiama, jog vėl tiek draugai šitos šeimos, tiek giminės matė ne vieną kartą, kai šitas kūdikis tiesiog buvo mėtomas į skirtingas kambario pusės. Ir nieks nebuvo daroma, kol galiausiai viena draugė, kai jie pamatė šitus incidentus, jie vėl paskundė šitą šeimą, atvažiavo vaikų teisės ir vaikelis vėl buvo atimtas iš šios šeimos. Ir dabar jau Sherry turi atimtus 2 berniukus. Bet ar tai ją sustabdo nuo tų kūdikių daugiau gimdymo? Žinoma, kad ne. Jau kitais metais ji vėl pagimdė dar kitą berniuką. Ir jį pavadino Michael. Bet šis vaikas irgi buvo atimtas vos po kelių mėnesių. Bet tuomet Sherry nusprendė pagimdyti dar kitą vaiką. Tai dabar jau buvo 86 metai. Šį kartą jau Sherry ji persikėlė su savo vyru gyventi į tokį kaip ir butų kompleksą ir šitam butų komplekse Sherry susipažino su kita moterim, kuri tuo laikotarpiu laukėsi. Tai tos moters vardas buvo Verna ir teigiama, jog Verna, jie žinojo, kad jai gims mergytė, jie jau buvo sugalvoję šitai mergytei vardą Vera ir teigiama, jog Sherry ji turėjo tokį kaip ir nesveiką apsėdimą kūdikiais, bet tik kūdikiais. Kai tas vaikas paauga, jai jau jis tampa visiškai neįdomus. Jai buvo labai įdomus tik tai kūdikiai ir būtinai kūdikiai mergaitės. Juk
jai dabar, kiek mes matom, 3 vaikai gimė, visi vaikai buvo berniukai, ji visiškai jais nesirūpino, ji nerodė visiškai jokios meilės tiem berniukam. Bet kai jis sužinojo, jog Verna laukėsi Veros, ji tiesiog buvo labai ją susidomėjus ir iš vien lankydavo Verną, ji iš vien norėdavo paliestą pilvuką. Ir atrodė toks iš pradžių kaip ir normalus dalykas, Verna visiškai nieko keisto kaip ir neįtarė ir jos kaip ir užmezgė šiokią tokią draugystę. Ir teigiama, jau praėjus metams laiko, Sherry vėl pagimdė kitą vaiką. Tai buvo 87 metai ir šį kartą jai gimė mergaitė. Šią mergaitę jį pavadino Marija ir visos giminės, net ir dokumentikos metu taip yra akcentuojama, jog visos giminės teigia, kad kai Marija gimė, Sherry tiesiog buvo 9 dangoj. Ji labai rūpinosi šitą mergaitę, ji prausė ją, šitą mergaitę niekada nebuvo su purvinais rūbeliais, ji tą ir aplinką aplinkui kaip ir prižiūrėjo, ji tiesiog labai kaip ir mylavo ją, siubavo ją ir atrodė, kad rodo labai didelę meilę būtent Marijai. Bet nepaisant šitų visų pasakymų, kurias giminės sakė ir tiek pati Sherry, nes yra irgi rodoma dokumentikoje, jie irgi sakė, kad Marija mergaitė jį mylėjo labiausiai, net nepraėjus nei metams laikotarpio Marija atsidūrė ligoninėje. Nes teigiama, vėl giminės kažkurios pamatė, jog šita mergaitė tiesiog labai stipriai kraujuoja iš savo pamperso. Dėl to šita mergaitė buvo išvežta į ligoninę. Ir ligoninėje buvo išsiaiškinta, kad mergaitė šita buvo privartaujama. Jai net metukų nebuvo laiko. Jo, ir jau jinai buvo privartaujama. Ir esmė tame, jog per visą tą tyrimą, kurio net nepavadinsi, kad tai buvo tyrimas, net nebuvo išsiaiškinta, kas buvo privartautojas. Ar tai buvo šitos mergaitės tėtis, ar tai buvo pati Sherry, ar tai buvo kažkokios tai giminės, kurios lankydavosi, ar tai buvo netgi tas pats Sherry tėtis, kuris ją privartaudavo, nes jis pastoviai lankydavosi vis dar tuose namuose. Žinoma, po šio incidento ligoninė kreipėsi į policiją ir vaikelis vėl buvo atimtas. Sherry kaip ir buvo labiausiai sukrėsta, nes, kaip jau sakiau, ji labiausiai džiaugiasi šitą mergaitę. Nors iš kitos pusės aš nesuprantu, kaip ji galėjo džiaugtis ir kaip ji negalėjo pamatyti, kad šitą mergaitę yra prievartaujama, jeigu šitą mergaitę net jau tiesiog kruvina būdavo, kad tiesiog aš net nenoriu apie tai galvoti, kaip visa šita šeima yra kažkokia nesveika. Bet tai nesustabdė Sherry tiesiog gimdyti dar daugiau vaikų ir galiausiai ji pagimdė dar kitą vaiką. Tai praėjo vos metai ir ji pagimdė kitą mergytę, bet šita mergytė teigiama tiesiog buvo atimta dienų netgi bėgi, kad vaikų teisės net neleido pasilikti šito vaikų net ilgiau negu mėnesį, nes jie žinojo, kad šitam vaikui nutiks, kaip ir tiem kitiem vaikam. Per 6 metus iš Sherry buvo atimti 5 netgi vaikai. Tuomet Sherry nusprendė, kad jai jau kaip ir šitas vyras nebepatinka Mike ir jie jau nori ieškotis kito vyro. Dėl to jis su juo įsiskyrė ir tiesiog, va taip, akimirksnių mėnesių bėgi jau susirado kitą vyrą ir iškart su juo susituokė. Neįsivaizduoju, kaip jai tai pavyksta, bet kažkokiu būdu jai tai pavyksta. Tai šį kartą jos trečias vyras, jo vardas buvo Kevinas ir šis vyras buvo jos kaip ir pirmasis vyras, kuris buvo labai ramus, labai toks pasyvus, niekada nešaukiantis, toks, kaip ten buvo įsireiškta, net kaip pastumdėlis, kad tu galėjai jam pasakyti bet ką, jis darys bet ką. Jis buvo tiesiog visiškas Sherry priešingybė, nes Sherry buvo tas asmuo, kuris buvo labai manipuliuojantis, labai meluojantis, netgi kitais reiškia, kad jinai tikriausiai yra kompulsinė melagė, kad jinai tiesiog meluodavo apskritai dėl visko. Ir visą laiką visus kiršindavo aplinkui ir jinai, kad tiesiog buvo labai žiauri moteris, o Kevinas tuo tarpu jis buvo visiškai jos priešingybė, bet jie kažkaip, nežinau, susėjo kartu ir vėl pradėjo Sherry tiesiog gimdyti tuos dar kitus vaikus. Tai šį kartą jos 6 vaikas gimė 1991 metais ir jį pavadino Kevin Lee Jr. Arba kitaip šitas Kevinas bus žinomas kaip Punky. Ir nuo šio laikotarpio visi likusiai vaikai nebus atimti iš Sherry. Neįsivaizduoju kodėl, nes visos gyvenimo sąlygos buvo tragiškos, smurtas, narkotikai, alkoholis, prievartavimai vis dar tęsiasi, bet šiti likusiai vaikai jie tiesiog užaugs pilnai su Sherry. Kevinas, šitas vaikas, buvo labai agresyvus nuo savo ankstyvų dienų.
piktas, labai toks kaip ir karštakošis, labai dažnai įsiveldavo į įvairias muštynės ir tiesiog buvo chaotinis vaikas, bet tai nėra nuostabu, kai vaikas gimsta tokioje aplinkoje ir nuo jo kūdikystės laikotarpiu jau tiesiog patiria didelį smurtą, tai nėra kažkas keisto, kad ir vaikas užaugs toks ypač smurtaujantis ar agresyvus ir pilnas tiesiog pykčio. Tuomet, praėjus vos metams, Sherry pagimdė dar kitą vaiką, tai jau dabar 7 vaikas ir gimė vėl berniukas ir jinai jį pavadino Zachary Brooks. Šis vaikas irgi buvo labai piktas vaikas, labai agresyvus, jis turėjo labai daug mokymosi problemų. Tiksliai nėra žinoma visiems šitiem likusiem vaikam, kokių jie psichologinių problemų būtent turėjo, kokių ligų jie turėjo, bet kad jie kažkokias ligas turėjo, tai tu akivaizdžiai matai, vien tik kai jie duoda interviu, tu matai, kad su jais kažkas yra tiesiog negerai, nes jie net kalba keistai, matosi, kad jie yra žiauriai neįsilavinę, matosi, kad ir narkotikai, ir alkoholis jų gyvenime tikrai yra labai dažnas dalykas, kad tiesiog tu akivaizdžiai gali net matyti, kad kažkas su šita šeima visa apskritai yra negerai. Tuomet, praėjus dar 1 metams, gimė dar vienas vaikas, 8, ir jį pavadino Garth Brooks, tai jis irgi buvo berniukas. Šis vaikas, teigiama, buvo ramesnis negu 2 kiti berniukai, bet jis irgi turėjo problemų su policija nuo savo ankstyvų paauglystės dienų. Ir tos problemos kilo dėl to, nes Sherry, ji, kaip jau sakiau, visiškai niekur nedirbo, pastoviai užsiiminėdavo nelegalia veikla. Ir teigiama, jog savo vaikus irgi nuo pat ankstyvų dienų jie išmokino, kaip platinti tuos visus narkotikus. Tai būtent Garth ir buvo tas vaikas, kuris pastoviai būdavo suimtas dėl tų narkotikų platinimo. Bet čia visa istorija dar nesibaigia, nes Sherry dar vis trūko vaikų ir ji nusprendė pagimdyti dar vieną vaiką, kuris gimė 97 metais, tai jau yra dabar 9 jos vaikas, ir jį pavadino Chucky. Šis vaikas irgi problematiškas, piktas, muštynės pastoviai ir irgi nuo savo ankstyvų dienų, jis irgi turėjo problemų daugybę su policija dėl muštynių, mokyklos nelankymo ir būtent narkotikų platinimo. Ir jis irgi būdavo uždarytas į nepilnamečių koloniją keliem mėnesiam, paleidžiamas vėl ir taip visi tiesiog jos vaikai. Tai kaip jau minėjau, tie 5 vaikai buvo atimti iš šeimos pirmi. Ir tuomet šitie 4 likusieji berniukai, jie augo tiesiog su Sherry nuo pat gimimo ir vaikų teisės kažkodėl nustojo apskritai lankytis to šeimoje. Ir apskritai atrodo užsimerkė ir tiesiog nebenorėjo daugiau nieko turėti bendro su šita šeima, nes tie vaikai, jeigu vaikų teisės būtų apsilankę nors 1-2 kartus, būtų tikrai iš karto atimti. Ir šis paskutinis vaikas, Chucky, kai kur yra rašoma, kad jo tėtis nebuvo Kevinas, bet jo tėtis buvo Frank. Tai yra kitas dar šitos Sherry vyras, tai yra dabar 4 vyras, bet kitur rašoma, kad ne, vis dėlto Kevinas buvo tėtis. Tai nėra žinoma, kur yra tiesa, bet privalau paminėti abu šios faktus. Tai pakalbėkim apie Sherry dabar jau auklėjimą visų šitų 4 likusių berniukų. Jis buvo tiesiog irgi tragiškas. Kaip jau minėjau, smurtas nuo ankstyvų dienų. Sherry irgi naudojo įvairių formų smurtą prie savo vaikus, ypač didelę manipuliaciją. Tuomet narkotikai, alkoholis, nelegali veikla. Sherry nebuvo įdomu, kad vaikai nelanko mokyklos, jie apskritai neteikdavo, kad mokykla nėra tas svarbus faktorius, kad tau geriau yra užsiimti kažkokią nelegalę veiklą, negu lankyti tiesiog mokyklą. Kitas siaubingas dalykas, jog jie, kaip jau minėjau, pastoviai norėjo turėti mergaitę, dukrą, bet ji niekaip negalėjo jos turėti, nes tos 2 mergaitės buvo atimtos iš jos. Dėl to jie sukūrė tokį planą, jog jie privers savo vaikus anksčiausiai 14-13 metų, jog jie privalo susirasti merginas ir jie privalo jau nuo 13-14 metų pradėti apvaisintas merginas, kad tos merginos pagimdytų vaiką ir kad tas vaikas būtinai turi būti mergytė ir kad ta mergytė būtų atiduota į Sherry globą. Ir netgi Scotty ir Mike, tai yra 2 berniukai, kurie buvo atimti iš šitos šeimos ir kai šie vaikai paaugo, jau kai jiems buvo kažkur 17, 16, 18 metų, šie 2 berniukai nusprendė, kad jie nori persikelt irgi gyventi pas savo motiną. Nepaisant to, kad jie buvo atimti iš motinos globos, nepaisant tų visų seksualinių dalykų, jie kažkodėl irgi persikėlė gyventi atgal į šitą namą.
Tai šitam name dabar buvo labai daug žmonių. Tai šitie 2 berniukai, Scotty, Mike, kurie buvo atimti. Tuomet 4 vaikai, Sherry, kur augo, tai jau 6 asmenys, tuomet Sherry pati, jos vyras, tai jau 8 asmenys ir dar daugybė kitų asmenų, kurie tiesiog kartais pernakvodavo 1 dieną, 2 dienas, kartais net kelias savaitės apsistodavo ir tuomet vėl išeidavo iš tų namų, kad tiesiog tas visas namas buvo tiesiog purvina kažkokia vieta, kur visi aplinkiniai kaimynai tiesiog šlykštėdavosi tuo namu ir jie žinojo, kas tai yra per šeima, jie stengiasi iš vis vengto šeimos, net nenorėdavo eiti artin prie to namo, nes tu žinai, kad jeigu eisi bent jau jų šiek tiek nors kiemo teritoriją, kad bus kažkokius muštynės, dar kažkas, kad tiesiog visi kaimynai net vengė ir tiesiog nenorėjo turėti nieko bendro su Brooksų šeima. Netgi ir dokumentikos metu, pavyzdžiui, Scotty jis teigia, taip, mano mama mane prievartavo nuo pat ankstyvų mano dienų, bet kad aš vis tiek atgal sugrįžau gyventi pas ją, kai aš jau užaugau ir aš vis tiek dabar turiu su ją kaip ir tokius kabutėse normalius kaip ir santykius, nepaisant visų šitų dalykų. Tai pereikim dabar prie tų vaikų gimdymo. Tai pirmas vaikas, kuris sugebėjo kaip ir išpildyti iš dalies Sherry užgaidas, buvo Punky. Jos tas pirmas vaikas, kuris nebuvo atimtas vaikų teisių. Tai kai jam buvo kažkur 18 metų, teigiama, kad jo mergina tuometinė Heather, jie pastojo ir kiek vėliau pagimdė berniuką Kevin. Bet kadangi tai buvo berniukas, Sherry tai nelabai kaip ir rūpėjo, kol ji dar nežinojo, kad gims berniukas, ji teigiama labai stipriai rūpinosi šitą Heather, ji netgi savo jaunesniems vaikams liepdavo sekioti šitą Heather ir ją saugot ir kad persekiot, žiūrėt, kur jinai eina, ką jinai perka, visus šios dalykus, bet kai ji sužinojo, kad gims berniukas, jai tiesiog kaip ir nelabai netgi rūpėjo ir jie tuomet pradėjo kaip ir sakyti savo kitiem jaunesniem vaikam, kad jūs privalo susirasti merginas ir padaryti lygiai tą patį. Heather dabar irgi persikėlė gyventi į jų tą namą, kur jau ir taip pilna daug žmonių su tuo dar kūdikiu. Ir tas kūdikis irgi nebuvo atimtas dėl kažkokių tai priežasčių. Taigi Sherry pradėjo versti savo kitus vyriausius sūnus Scotty ir Mike, jog jie privalo susirasti merginas ir jas apvaisint galiausiai. Scotty teigiama niekaip negalėjo susirasti merginos, nes jis buvo labai kaip ir drovus ir apskritai, kai tu klausaisi jo, matai, kad kažkas su juo tikrai nėra gerai, bet tu tiksliai nežinai kas ir teigiama, kad jis buvo toksai kaip ir labai kaip ir nedrasus ir apskritai jisai kaip ir niekada neturėjo netgi ir merginos ir jis toksai buvo kaip ir labiau kaip ir pastumdėlis, kad visi kiti galėjo juo manipuliuoti ir jis toksai buvo kaip ir ramiausias iš visų tų berniukų šeimoj. Tuo tarpu Mike, su juo irgi kažkas yra negerai, nes tu matai, kaip jis kad ir kalba apie ypač žiaurius dalykus, bet jis pastoviai kaip ir šypsosi. Mike'ui pavyko susirasti merginą, bet teigiama, jis niekaip negalėjo jos apvaisinti, taigi galiausiai Sherry perėjo prie savo jaunesnio vaiko, tai yra Zachary, kuriam tuo laikotarpiu buvo vos 13 metų. Ir Sherry turėjo labai gerą pasiūlymą Zachary, pasak ją, jie teigia, jog jie pažįsta mergaitę. Tos mergaitės vardas yra Vera Jo Regal. Pamenat, aš jums sakiau apie tą moterį, kai Sherry gyveno dar butų komplekse ir kad kai jis susipažino su Verna ir kad Verna laukėsi mergaitės ir tą mergaitę jinai pavadino Vera, jo, čia ta pati mergaitė. Tai pirmiausia pakalbėkim apie Verą ir jos gyvenimą. Tai Vera Jo Regal, ji gimė 1986 metais Liepą ir jos gyvenimas irgi nuo ankstyvų dienų tiesiog buvo tragiškas, kaip iš kažkokio siaubo filmo. Tai visų pirma, jos biologinis tėtis tiek ją, tiek jos seserį irgi prievartavo nuo tiesiog ankstyvų dienų. Ir tas prievartavimas tęsiasi metus. Teigiama, kad mama, jis sužinojo tik tai, kaip mergaitė buvo kažkur 11-12 metų. Ir tuomet ji nusprendė išsiskirti su savo vyru, jie padavė jį į teismą ir galiausiai buvo teismo dienos ir galiausiai šitas vyras nesveikas gavo 20 metų kalėjimo už abiejų mergaičių prievartavimą ir plus dar gavo ten kažkokius kitus papildomus kaltinimus.
Tai 11 metų Vera tiesiog buvo privartaujama išvien ir turėjo patirti tokį nesveiką smurtą iš savo netgi tėčio, kuris turėtų ją saugot. Ir iš kitos pusės jos motina, kuri turėtų ją saugot, net nežinojo arba galbūt buvo užsimerkus ir leido tam visam įvykti, net neįsivaizduojo, bet abi mergaitės buvo sutraumuotos nuo ankstyvų dienų. Vera, ji jau gimė su tokiais kaip ir neįgalumais, nes teigiama, jos IQ buvo ypač žemas ir jos visa mąstysena buvo kaip 9 metų vaikas. Juk nesvarbu, kad jai buvo 16, 20 ir taip toliau, jos mąstysena buvo kaip 9 metų vaikas, jie lengva buvo manipuliuoti, jie buvo labai kaip ir patikimas žmogus, jie labai pasitikėjo kitais asmenėm ir jeigu, kad kaip ir vaikas, kad tu gali lengvai ją apgauti ir jinai visą laiką galvos, kad tu nori kažko jai gero, nors iš tikrųjų tu net nenori jai kažko gero, kad jinai tiesiog buvo kaip vaikas ir jinai netgi lankytas ir mokyklas su palengvinimais, kad specialiųjų poreikių ir tiesiog visas jos toks gyvenimas buvo. Ir netgi, kai jos tėtis buvo uždarytas į kalėjimą, Verna susirado kitą vyrą ir jos vyro pasirinkimas irgi buvo tiesiog tragiškas, nes šitas antras vyras, kurį jinai parsivedė į namus, irgi privartavo mergaitės abidvi toliau. Ir teigiama, dar 2 metus Verna nežinojo arba žinojo, bet leido visam tam įvykti ir tos mergaitės vėl patyrė seksualinį smurtą iš dabar jau šito antro vyro. Tai jūs galite įsivaizduoti, kokiom sąlygom užaugo Vera ir kad tikrai laikui bėgant jie pradėjo kaip ir nemylėti savo mamos arba galbūt net ir nekęsti savo mamos vien dėl to, kad ji nesugebėjo apsaugoti savo šitų 2 mergaičių. Ir teigiama, jog Vera, jie buvo artima tik tai su savo sese, kuri irgi patyrė visus šitus seksualinius smurtus. Ir prie viso šito Verai buvo dar diagnozuota ADHD. Taigi, kai Verai buvo 19 metų, o Zachariai tuo laikotarpiu buvo vos 13 metų, jie kaip ir užmezgė santykius kartu. Nepaisant to, kad, kaip jau minėjau, Verai 19 metų, jos protas, atmenkit, yra tik tai 9 metų vaiko. Taigi šiuo laikotarpiu Zacharijai yra netgi už ją protingesnis ir su metais jisai vis tik tai galės labiau ir labiau šitą Verą manipuliuoti. Ir Sherry šiuo laikotarpiu jie apsimetė, kad jinai yra tobula moteris, juk ji yra tiesiog labai gera, ji išskėtė savo rankas, ji priėmė Verai savo namus, ji teigė, jog Vera, tu gali apsigyventi pas mus šitam name, kur jau ir taip pilna tų žmonių gyvena ir vėl nežino, kas ten dedasi tuose namuose, kad tu gali apsigyventi čia, kad mes savim rūpinsimės, tau nereikės nieko daryti, tau nereikės dirbti, kad mes duosim tau pinigų. Ji tiesiog prižadėjo Verai daugybę įvairių dalykų ir galiausiai praėjus vos keliems mėnesiams Vera jau apsigyvena Sherry namuose. Ir dar praėjus keleriems mėnesiams Sherry įtikina Verą, jog jie jau nebegali kontaktuoti su savo jau biologinė šeima. Vera tą ir padaro. Sherry netgi atima iš Veros telefoną ir tiesiog visiškai atjungia visus komunikacijos ryšius su šeima arba apskritai su išoriniu pasauliu. Ir šiuo laikotarpiu Vera jau dabar klauso Sherry ir tos visos nesveikos šeimos 120% ir jie nepriima savo sprendimų ir jinai tiesiog klauso, ką jie jai pasakys ir tuomet viską jinai vykdo. Ir praėjus metams laiko, kai Zachary ir Vera kaip ir draugavo iš dalies, teigiama, jog Vera pasijuto nėščia ir galiausiai ji pagimdė mergaitę. Ir kai Sherry sužinojo, jog gims mergaitė, ji tiesiog buvo 9 dangui ir netgi ji antiek buvo nesveika, Sherry, jog ji norėjo, kad šita mergaitė gimtų per jos gimtadienį, tai yra lapkritį, nors mergaitė privalėjo gimti tik tai gruodžio gale, ji nusprendė, kad ne, aš visais įmanomais būdais priversiu šitą vaiką ateiti į pasaulį anksčiau, nesvarbu, ar šitas vaikas gims su įvairiom komplikacijom ar ne, Sherry buvo svarbiausia, kad tik vaikas gimtų per jos gimtadienį. Galiausiai Sherry privertė Verą išgerti 3 buteliukus ricinos aliejaus, nes ji kažkur paskaitė, kad šitas dalykas turėtų padėti kaip ir pagimdyti. Galiausiai tie visi vaistai, jie suveikė, buvo Vera išvežta į ligoninę ir galiausiai taip jie iš tikrųjų pagimdė per anksti, netgi mėnesius su truputėliu. Mergaitė buvo paguldyta ilgus mėnesius tiesiog gulėti ligoninėje su aparatais, nes ji turėjo kvėpavimo problemų, bet
Šeriai tai visiškai nerūpėjo. Ji tiesiog buvo patenkinta, kad šita mergaitė gimė viena diena po Šeri gimtadienio. Netgi ir dokumentikos metu, kai apie tai kalba, ji šypsosi ir teigia, kad mergaitė tiesiog norėjo ateiti savo noru pas savo mamą ir tiesiog norėjo švęsti Helovyną ar valgyti pyragą ten kažkokį tai su savo motina, o ne ateiti beveik per Kalėdas. Šeri davė mergaitei netgi vardą, nes ji neleido Verai išrengti vardo, nes kaip ji teigia, kad vaikas priklauso Šeriai, o ne Verai. Tai iš tikrųjų Šeri davė vardą Viladin, kas yra tiesiog nesveika, nes šitas Viladin vardas yra iš 2 skirtingų vardų kombinacija savo tėčio, prievartautojo tėčio ir taip pat Veros tėčio prievartautojo. Ir ji nusprendė, kad šitas vardas yra tiesiog puikus. Ir kai mergaitė gimė, Vera apskritai tapo jau Šeriai visiškai neįdomi ir nuo šio laikotarpio prasidėjo smurtas prieš Verą, labai didelis. Ir tas smurtas, jis palaipsniui vis augs ir vis rimties ir jau net tam pačio galo bus labai stiprus kankinimai ir jau net protų nesuvokiantys kankinimai prieš Verą. Juk Šeri norėjo tik tai kūdikio, ji tiesiog norėjo mergaitės. Ir kai ji gavo tą mergaitę, jai tiesiog visiškai nieks nebuvo įdomu ir jai Vera visiškai jau dabar neberūpėjo. Šeri antiek net kaip ir kontroliavo Verą, jog ji net įtikino Verą, kad Vera negali liesti savo pačios kūdikio, nebent jinai maitina šitą kūdikį. Juk ji negalėjo pakelti šitos mergaitės, kada jinai nori, negalėjo jos perrengti, negalėjo net su ja žaisti, net kalbėti su ja, tiesiog visiškai nieko. Juk tas vaikas buvo tuose namuose, bet tas vaikas priklausė Šeri ir Šeri vienintelis asmuo, kuris galėjo daryti visus šitus dalykus šitam kūdikiui ir galėjo ją liesti ir žaisti ir gal net dar kažkokius šlykštesnius dalykus daryti šitai mergaitį, mes net nežinom. Ir apskritai Vera dabar jau šiuose namuose buvo kaip ir kojų masažuotoja. Jo. Jos kasdieninis darbas kelis kartus per dieną buvo tiesiog masažuoti Šeri kojas. Ir jūs iš nuotraukų matot Šeri. Ir kojų nuotraukos nėra įdėta, bet dokumentikoje galit matyti, kad tu tikrai nenorėtum masažuoti šitos Šeri kojų. Bet Vera, ji turėjo masažuoti kelis kartus per dieną tiesiog Šeri kojas ir tai buvo jos kaip ir darbas. Ir teigiama, jeigu Vera kažkaip netaip pamasažuodavo tas kojas, jog Šeri tiesiog turėjo tokį kaip ir medinį, tokį kaip ir pagalį kažkokį tai, ir kad iš to pagalio jinai tada trankydavo Verą ir sakydavo, kad tu netaip man masažuoji kojas, kad tu privalai masažuoti jas kitaip. Ko pasiekojo Vera, tiesiog visada sakydavo I'm sorry. Šeri netgi uždraudė Verai tą mergaitę vadint, kad tai yra jos mergaitė ir kad sakyt, pavyzdžiui, dukrytė. Ne, ji teigia, kad tu privalai ją kreiptis tik tai Viladin, o mergaitė, kai jinai paaugs, ji mane privalo vadinti mama. Tai yra, kad mergaitė privalo Šeri vadinti, kad tai yra jos mama, o ne atvirkščiai. Zacharį šiuo laikotarpiu jam visiškai šitas vaikas nerūpėjo, jis visiškai nerodė jokio dėmesio, jis apskritai pildė tik tai savo mamos užgaidas, jam apskritai net nepatiko Vera, nes jis nuolatos miegodavo su kitom merginom, jis nuolatos švęsdavo, narkotikus vartodavo, tiesiog eidavo per merginas įvairias ir jam tiesiog visiškai net nerūpėjo tas šeimyninis gyvenimas, jis tiesiog norėjo mamą savo tikriausiai padaryti laimingą, kai jisai tą padarė, jis tiesiog apskritai į Verą visiškai dėmesio nekreipė ir nebenorėjo su ja tiesiog turėti nieko kaip ir bendro. Bet Šeri vis dar vertė savo sūnų Zacharį, jog jis karts nuo karto vis dar permiegotų su šitą Verą ir kad jinai norėjo, kad Vera pagimdytų dar vieną mergaitę. Bet galiausiai jiem niekas nesigavo, nes, kaip jau minėjau, Zacharijas jau kuo labiau vis augo, jis tuo labiau rodė didesnę kaip ir neapykantą Verai, negu kažkokį kaip užuojautą ar galbūt netgi meilę. Kad visiškai ne. Ir šiuo laikotarpiu, kai jau mergytė šiek tiek ir paaugo, Verai apskritai buvo uždrausta net išeiti iš namo. Jai netgi buvo uždrausta kalbėti tuose namuose. Kad jie turėjo pirmiausia pakelt kaip ir ranką. Ir jeigu Šeri duodavo jai leidimą kalbėti, tuomet jie galėdavo kažką pasakyti. O jeigu ne, jie privalėjo tiesiog tylėti ir visiškai nieko nekalbėti. Karts nuo karto, kai retais atvejais, kai šitai Verai būdavo leidžiama nueiti į parduotuvę, kažką nupirkti,
Kai jis susitikdavo savo giminės, jį teigiama, jai nebuvo leidžiama su savo giminėjim kalbėti nei vieno žodžio. Ir kai giminės jis jau paklausdavo Vera, ar tu viskas gerai, kad tu tuose namuose, nes jos visos giminės draudė bet kokius santykius. Ir jie nenorėjo ne vienas, kad Vera įsiveltų į tą visą Brooksų šeimą ir kad dabar dar tas ir kūdikis, bet ji buvo pilnametė ir jie kaip ir negalėjo jos kaip ir kontroliuoti. Ir kai giminės pamatydavo ją, jie tiesiog pasakydavo giminėm labas, užsidėdavo kapišoną ir tiesiog iškart nueidavo nuo jų. Nepaisant to, kad giminės kaip ir ją bandydavo kaip ir pasivyti ir klaus, kad ar tau viskas gerai, kad pakalbėkim, jie tiesiog sakydavo, aš negaliu su jom kalbėti ir tiesiog nueidavo nuo jų. Taip pat, kai jis susitikdavo netgi sesę, su kuria jinai buvo, kaip jau sakiau, artimiausia, ji darydavo lygiai tą patį, nes jis žinojo, kas jos laukia, jeigu ji tai padarys. Nes smurtas, jis būdavo tiesiog beveik kiekvieną dieną ir tas smurtas būdavo, kaip jau sakiau, ne taip, ko jis pamasažuoja, smurtas. Prakalbėjai ne tada, kada tau galima, smurtas. Bandai pakalbinti savo pačiaus dukrytę, smurtas. Ir tas smurtas iš pradžių prasidėjo tik tai, kad trenkė vieną kartą ar iš tos lazdos trenkė. Kol galiausiai tas smurtas prasidėjo, jog Sherry liepdavo savo jaunesniems vaikams, tarkim 2 vaikams, vienu metu tiesiog pradėti mušti, kad galiausiai Vera pastoviai būdavo su mėlynėm ant veido ir net teigiama kaimynai, jie matydavo, kad Vera tiesiog pastoviai su mėlynėm ant veido būdavo, dėl to kaimynai ne vieną kartą netgi buvo iškvietę policiją patys, nes jie žinojo, kas dedasi tuose namuose, arba bent jau įtarė, kas dedasi tuose namuose, jie žinojo, kad tas ir vaikas tenais yra. Ir kai policija atvykdavo, jie teigė, kad mes norim pakalbėti su Vera. Sherry tuomet pakviesdavo Vera, bet Vera, kadangi ant tiek būdavo įbauginta, jie tiesiog pradėdavo sakyti, kad aš nukritau nuo laiptų, aš pati čia susižeidžiau, arba kiek vėliau jinai pradėdavo sakyti, mano kitas vaikinas kažkoks nepažįstamas, kurio nieks nežino, kur jisai yra, kad jis mane sumušė, bet kad šitas vaikinas negyvena šituose namuose. Ir kad vienu žodžiu Vera visą laiką sakydavo policijai, kad jinai neturi jokių pretenzijų. Ir tuomet policija tiesiog išvažiuodavo ir palikdavo ją ten, tuose nesveikuose namuose. O ta mergaitė, Viladin, vis tiek kažkaip nebuvo atimta. Nepaisant nuolatinio policijos tiesiog lankymosi tuose namuose, ir policija lankydavosi ne tik dėl Veros, bet lankydavosi dažnai ir dėl tų vaikų paauglių, jog jie dažnai, kaip jau sakiau, įsiveldavo į muštynės, į narkotikų platinimus, kad kai kurie vaikai, kaip jau sakiau, buvo uždaryti į nepilnamečių kolonijas, vėl paleisti, vėl. Ir tiesiog atrodė, niekam nebuvo įdomi ta šeima, ar tie bent jau vaikai, kurie augo toj šeimoje, kad reikia juos galiausiai atimti iš tos šeimos. Tuomet Sherry pavyko įtikinti kitą savo jaunesnį sūnų, Garth, kad jis galiausiai apvaisintų kažką. Taigi jis tą ir padarė, jis tuo laikotarpiu dar buvo pats nepilnametis, jo mergina tuo laikotarpiu buvo jai lyg 16 ar 17 metų, ji irgi ta mergina buvo iš blogos šeimos, jie vartojo labai daug narkotikų ir kažkokiu būdu jie irgi tiesiog pastojo ir Sherry, kuris laikotarpis buvo vėlgi 9 dangui, bet teigiama, kadangi ši mergina, jie vartojo labai daug narkotikų, kad galiausiai jie tiesiog persileido. Ir iš tikrųjų, kai ji persileido, ji tuomet tik tai susiprato, kad jai reikia bėgti nuo šitos šeimos kuo toliau, nes jis suprato, kad kai ji pradėjo lauktis, jog visi šeimos nariai pradėjo ją sekti, bet kur jinai tiesiog eidavo, jie sekdavo ją, jie kontroliavo kiekvieną jos žingsnį. Dėl tų narkotikų kažkodėl vis tiek buvo jai leidžiama vartoti tuos narkotikus. Neįsivaizduoju kodėl, bet tiesiog, kad buvo jie labai stipriai kontroliuojama ir jie galiausiai kaip ir prabudo, kai neteko to vaikelio, kad jai galiausiai reikia atsitraukti, nes galiausiai jos likimas bus lygiai toks pats kaip Veros, kai ji bus įkalinta tuose namuose, jos vaikelis bus atimtas iš jos ir galiausiai tiesiog bus kankinama ir tiesiog bus kaip kojų masažuotoja ir nieko daugiau. Tuomet 2010 metai. Šiais metais įvyko tragiškas įvykis, tai yra Punky mirtis. Jis priklausė gaujai Crip. Jis pastoviai platino tuos narkotikus, pastoviai įsiveldavo į tas nelegalis veiklas ir teigiama 2010 metais jis ėjo su savo mergina Heather. Kaip jau sakiau, ši mergina irgi turėjo jau pagimdžius nuo jau tą vieną vaikelį berniuką, kuris irgi augo toj viso nesveiko šeimoje. Jog jie ėjo tiesiog vėlyvą vakarą autostradoje ir teigiama, jog Punky buvo partrenktas ir jis tiesiog mirė ant vietos. Ir Sherry
iškart pradėjo kaltinti Heather ir jie teigė, kad Heather, jo mergina, pastumė Punky ir jie visai savo šeimai pradėjo sakyti šitas istorijas ir visiems kitiems pradėjo sakyti šitą istoriją ir ko paseko, jie privertė savo visus vaikus, kurie ten gyveno, jau kai Heather sugrįžo ir kai iš tikrųjų netgi buvo laidotuvės Punky, jog tą dieną visa šeima antiek stipriai sumušė Heather, kad jie turėjo į laidotuvės eiti tiesiog visa vos nekruvina, su mėlynėm, tiesiog. Galiausiai Punky buvo kremuotas ir tuos pelenus Sherry laikydavo tiesiog prie televizoriaus, jeigu atrasiu tą nuotrauką uždėsiu, būdavo televizorius stovi, čia pelenai ir šalia tų pelenų Sherry vis laik padėdavo kažkokį šokoladuką, nes teigiama, kad Punky patiko šokoladas, dėl to ir laikydavo šokoladukus aplinkui Punky pelenus. Ir jie neleido niekam iš šeimos narių tiesiog liestų pelenų, valytų pelenų, aplinkui dulkių ar kažko tokio, liestų šokoladukų, ne, kad Sherry buvo vienintelis asmo, kuris galėjo pajudinti tą dėžę ir pajudinti tuos šokoladukus. Buvo įvykis, kai Vera, ji tiesiog buvo uždaryta tam pačiam kambarį ir kadangi kuo toliau, tuo tas smurtas prieš Verą tik tai blogėjo, jog kuo toliau, tuo jie mažiau ir gaudavo kaip ir valgyti ir jie vis badaudavo ir galiausiai buvo uždaryta šitam pačiam kambarį, jog jis suvalgė vieną KitKat šokoladuką, kuris buvo padėtas ant tų pelenų. Ir teigiama, kai Sherry sužinojo, kad tas šokoladukas vienas dingo, nes ta Vera tiesiog buvo žiauriai išalkus ir jau žiauriai sukūdus, jie vėl liepė visiems tiem vaikams šeimos tiesiog ją stipriai sumušt. Kad iš tikrųjų jie taip stipriai ją sumušė, kad jie net sulaužė į nosį. Ir jie mušė ją vienu tiesiog metu. Iš kojų, iš rankų, tiesiog jiem nebuvo svarbu. Jie buvo įsiutę, kad kaip jie drįso suvalgyti to Punky kaip ir šokoladuką KitKat. Kai Willa Dean mergaitė suėjo 2 metukai, teigiama, jog smurtas prieš Verą tik tai dar pablogėjo. Ir iš tikrųjų netgi Vera pati kartais, kai jie gaudavo prieigą prie telefono, iškviesdavo policiją. Ir policija atvažiuodavo į tuos namus, bet kai atvažiuodavo į tuos namus, tie visi asmenys buvo, kurie prieš ją smurtaudavo ir kai vėl policija apklausdavo ją, nes jie beje net neatskirdavo jos nuo tos šeimos, jie apklausdavo Verą prie visų kitų asmenų. Vera vėl sakydavo, kad ne jinai skambino, kad viskas gerai, kad jinai nukrito, kad jinai pati susiždė, kad tos mėlynės ar tas sulaužta nosis kažkokiu vėl kitų būdu atsirado ir vienu žodžiu jinai vėl neprisipažindavo nieko policijai, nes jinai buvo tikriausiai žiauriai persigandus ir galiausiai policija tiesiog nieko nedarė ir išvykdavo iš tų namų. Ir jie niekada net nebandė, jie tiesiog tikriausiai atvažiuodavo, jie žinojo, kas ten per namas, bet jie niekada kaip ir nenorėjo gilintis labiau ir jie tiesiog išvažiuodavo vėl. Kaip jau minėjau, kaimynai irgi ne vieną kartą skambino policijai, bet policija tiesiog buvo užmerkus akis ir nieko nenorėjo daryti tuose namuose ir tiesiog atvykdavo ir išvykdavo vėl. Netgi dokumentikos metu ta operatorė to miestelio, kur jinai pakeldavo tą ragelį, kai tu paskambini 911, jie teigė, kad aš net galėjau automatiškai atpažinti, jog skambina vėl šita mergina, jog Vera skambina. Nes sako, tu galėjai atpažinti iš jos ypač vaikiško balso, kad jie vėl skambina, bet kad jie tiesiog skambindavo taip dažnai galiausiai, kad tiesiog niekas vos ne jie ir netikėjo. Nors akivaizdžiai tu galėjai matyti, kad prieš ją yra naudojamas milžiniškas smurtas. Turiu taip pat paminėti, jog Sherry, ji, kadangi turėjo diabetą, ji buvo labai stambi moteris, ji sėdėjo jau invalidų vežimėlį, kai jau Willa Dean buvo 2 kažkur metukai ir dar kai jaunesnė buvo. Dėl to ji pati kaip ir ne taip stipriai galėjo smurtauti prieš Verą ar kitus asmenis. Jie galėjo tik tai iš savo to pagalio smurtauti, arba kaip auka prieina per daug arti jos, tada taip jie galėjo smurtauti. Bet jie visada liepdavo savo vaikam. Tiem vaikam jauniausias tas vaikas apskritai buvo 13-14 metų, kad jie net tam vaikui irgi liepdavo smurtauti prieš pačią Verą. Ir jie tiesiog kurdavo įvairius melus netgi. Jie tiesiog grįžta jos vaikai ir jis sakydavo, Vera pastumė Willa Dean ir Willa Dean ta mergaitė nukrito, privalot ją dabar sumušti. Ir tie vaikai tiesiog klausydavo su mamos ir sumušdavo ją. Arba jie teigdavo, kad šį kartą jie pamasažavo mano kojas blogai, jie mane norėjo sužeisti, mano kojas ir tuomet vėl visi vaikai pradėdavo smurtauti. Ir netgi ne tik vaikai, netgi tie kiti asmenys,
pusbroliai, pusseserys, kurie apsilankydavo tuose namuose, arba net tiesiog tie asmenys iš gaujos narių, jog jie, kai ateidavo į tuos namus, tiesiog linksmintis, gert ar dar kažko, jog jie net Sherry jiem primeluodavo ir sakydavo dažniausiai, kad su ta mergaitė, kad Vera bando mergaitę nuskriausti ar dar kažką. Ir tuomet net tie asmenys smurtaudavo prieš Verą ir muždavo ją tiesiog. Netgi galiausiai buvo tai, kad Vera antiek visada būdavo su mėlynėm ant veido, kad tu tiesiog jai pasensta tos mėlynės ir jie būdavo sumušama ir jie vėl atsinaujina tos mėlynės ir vėl. Ir kad net Sherry pradėjo sakyti, kad tos mėlynės Verai labai stipriai kaip ir dera ir kad aš noriu pastoviai matyti, kad Vera būtų su to mėlynėm ant veido. Kad smurtas turėtų būti jai pastovus, kad jai labai tinka kabutėsi tos mėlynės, nes jie antiek buvo nesveika kažkokia. Po Punky mirties Sherry, ji dar tik tai suagresyvėjo, dar tik pasidarė žiauresnė, nesveikesnė, jog šiuo laikotarpiu ji netgi kaip bausmę liepdavo tiesiog Verai miegoti su kiaule, uždaryta spintoj. Kaip žinot, jeigu kiaulė irgi būna uždaryta kažkokioj mažoj patalpoj, tai žinoma, jinai ir tenais atliks savo reikalus visus toj spintoj, ko pasiekoje Vera turėjo ir miegoti su tom visom išmatom ir ta kiaulė tiesiog spiegdavo tenais toj spintoj ir Vera turėjo būti tenais. Vera buvo verčiama valgyti netgi išmatas, tiek kiaulės, tiek žmonių išmatas. Netgi buvo incidentai, kada tiesiog Vera buvo prievartaujama su įvairiais objektais, tie vaikai prievartaudavo ją su įvairiais objektais, tiesiog muždavo ją, kaip jau sakiau, jai nosį visą laužydavo, nosis jos tik užgėję, nosis vėl būdavo jai sulaužima. Buvo incidentas, kada antiek Vera stipriai buvo kaip ir sumušta, kad jinai net buvo išvežta į ligoninę, nes šeima net antiek bijojo, kad galbūt ją kaip posnį ir užmušė. Netgi, kai ji buvo išvežta į ligoninę, teigiama, jos veidas antiek buvo kaip ir sulaužytas, ir žandikaulis, ir nosis, ir net tie ligoninės darbuotojai, žinoma, jie žinojo, kad kažkas ją taip stipriai sumušė, bet ta visa šeima nesveika įtikino Verą, kad Vera privalo sakyti, kad jos kažkoks vėl neegzistuojantis tamsiaodis vaikinas atėjo į tuos namus ir tiesiog sumušė ją taip stipriai ir tuomet vėl tiesiog išvyko. Nes šiuo laikotarpiu ir policija irgi buvo vėl įsivėlus. Policija vėlgi Verą apklausinėjo ir jie kabutėse ieškojo to neegzistuojančio kažkokio vyro tamsiaodžio, nors ta šeima padarė jai tuos visus dalykus, o ne tas kažkoks įsivaizduojamas nesveikas jos tariamai vaikinas. Taip pat ji buvo verčiama valgyti šunio išmatas, žmonių seisalus, taip pat kai jai buvo netgi mėnesinės, ji buvo irgi išprievartauta su dantų šepetėliu ir taip pat kiek vėliau jai buvo liepiama valytis dantis su tuo pačiu šepetėliu. Kaip matot, jog visi šitie kankinimai ir jų dar buvo tiesiog daugiau. Jie su kiekviena, atrodo, savaitė, su kiekvienais mėnesiais tik tai žiaurėjo ir tie vaikai tik tai dar žiauresni buvo ir Sherry tiesiog skatindavo visus šios dalykus ir Sherry juokdavosi, kai vaikai darydavo šios visus dalykus. Ir kad visi tie vaikai to šeimoj, tie paaugliai arba tie jau net suaugę vaikai buvo labai tokie sadistiniai, kažkokie nesveiki ir jie mėgavosi visais šitais dalykais. Ir kankinimai, jeigu dar neatrodo, kad jom dabar blogi, jie tik dar pablogėjo, kai iš kalėjimo buvo paleistas Daniel Bixler. Tai tuo laikotarpiu jam buvo 21 metai ir teigiama, jog Daniel šitas Bixler, jis buvo Sherry sūnėnas ir jis apsigyveno irgi šituose namuose. Jis apsigyveno šituose namuose su savo mergina, su kuria jisai susitikinėjo vos kelias savaitės ir tos merginos vardas buvo Nicole Peters, tuo laikotarpiu buvo 17 metų. Kai Danny Bixler buvo paleistas iš kalėjimo, praėjus vos keliom dienom jo policija jau vėl ieškojo, nes jis tiesiog užpuolė kitą nepilnametį asmenį, nes buvo situacija, kai jis ir jau šita mergina Nicole, jie nuėjo į vaikų supynės ir vaikas jis tiesiog supusi ant supynių, bet Nicole teigė, kad jie nori dabar suptis ant tų supynių. Danny pradėjo sakyti tam vaikui, kad tu privalai nulipti nuo šių supynių. Tas paauglys pradėjo sakyti, kad ne, aš supsiu ant supynių, kiek aš norėsiu. Ko pasiekojo, Danny antiek pasijuto, kad jis stvėrė šitą vaiką ir tiesiog išvien pradėjo jį labai stipriai mušti. Teigiama, jog aplinkui buvo aplinkinių asmenų, jie iškart pradėjo ginti tą vaiką, jie iškart paskambino policijai, ko pasiekojo, Danny su šia mergina iškart pabėgo, bet
policija iškart žinojo, kas čia buvo tas per užpuolikas ir iškart vėl paskelbė, jog šis Danny Bixley yra paieškomas ir jisai vėl būtų uždarytas į kalėjimą atgal, nes jisai buvo ant savo probacijos dar. Jog vienu žodžiu, kad jis tiesiog buvo blogos naujienos iš karto, jis nesugebėjo net savaitės išbūt laisvėj ir jis jau buvo prisidirbęs, jog jis buvo labai agresyvus ir nestabilus ir piktas tiesiog irgi asmuo. Ir Danny pagalvojo, kur jis galėtų pasislėpti nuo policijos, būtent Sherry namuose. Sherry kaip ir prieimė išskistom rankom, ji prieimė ir tą jo merginą Nicole. Ir dabar jau namuose gyvena virš 10 asmenų, tai tikrai. Ir dar tie visi kiti asmenys, kurie tai išeina, tai miega, tai vėl tiesiog laikini kaip ir gyventojai. Ir kai Danny apsigyveno šituose namuose, smurtas prieš Verą tik tai dar pablogėjo. Nes esmė tame, kad Sherry dabar pradėjo sakyti šitam Danny, jog žinai ką, tavo mylimas Punky, kur tu su juo turėjai labai gerus santykius, jis buvo iš tikrųjų pastumtas ne pačios jo merginos Heather, kaip jie teigė, bet jie dabar pradėjo sakyti, jog Vera, ji buvo tas asmuo, kuris nužudė Punky. Jo. Jie pradėjo teikti, kad tai iš tikrųjų buvo Vera, kuri pastumė Punky po tais ratais ir kad tai buvo Veros darbas ir kad Vera visą laiką norėjo, kad Punky mirtų ir kad Vera kaip ir keršijo visai tai šeimai. Nors visa šeima žinojo, kad Vera visą laiką buvo kaip kalinė tuose namuose ir kad net nebuvo visiškai arti Punky, bet kažkodėl Sherry pradėjo dabar jau pasakoti šitą istoriją šitam asmeniui, o jis buvo antiek priklausomas nuo narkotikų, teigiamės kiekvieną dieną buvo apsvaigęs labai stipriai su savo tą merginą ir kad jis buvo labai agresyvus ir dabar jau ir jis, ir jo mergina irgi pradėjo smurtauti prieš Verą ir kad jie teigė, mes keršijam už tai, kad tu nužudėjai Punky vos ne. Jo. Ir šitų dviejų asmenų kankinimai buvo dar blogesni negu tų visų vaikų kartu sudėjus, nes jie teigiama antiek buvo sadistinė, jog jie jau dabar pasiimdavo ir peilius ir jie netgi įdurdavo šitai Verai, kuri ir tai jau buvo labai silpna, nes jai neduodavo netgi valgyti, jie įdurdavo jai su peiliu ir tuomet teigiama Sherry, jie pakviesdavo Verą ir teigdė, aš noriu pažiūrėti, kokia gili tau yra žaizda ir jinai įkišdavo pirštą į tą žaizdą. Ir ji netgi dokumentikos metu ir parodė, jis teigė, kad iškėlė tai pirštą ir teigė, kad vieną kartą po vieno to išdūrių, mano vos ne visas pirštas įlindo į tą žaizdą, kad ant tiek gili buvo žaizda. Jie net pasako tai dokumentikos metu tiesiog atvirai. Ir kai šie asmenys, Daniel ir šita Nicole, atlikdavo visus siaubingus šituos dalykus su Vera, jie tiesiog eidavo į antrą aukštą ir užsiminėdavo lytinius santykius. Atrodė, kad juos užveža visi tie kankinimai Veros. Ir jie tuomet vėl nusileisdavo ir vėl muždavo tiesiog valandas Verą toliau. Arba badydavo su tiesiog mini tokiu peiliuku, jai išvien kaip kažkokiu pasilinksminimu. Ir tie prievartavimai su įvairiais objektais tik tai dar paintensyvėjo, nes Daniel jis teigia, kad jis labai daug matė tokių dalykų kalėjime, dėl to jis turi labai daug patirties ir jis dabar žino, kaip geriausiai yra atlikti tokius visus dalykus kankinančius ir jis visus tuos dalykus kankinančius darė ant tos nekaltos Veros. Ir kitas dalykas, visi šeimos nariai matė, kad Vera yra stipriai kankinami, visos šeimos draugai matė, kad visi kankinimai vyksta, nepažįstami asmenys, kurie atvykdavo su narkotikų kažkokiais reikalais, jie matydavo, kad Vera yra kankinama, kaimynai matydavo, kad Vera yra kankinama. Vera netgi vieną kartą buvo išsivesta į kavinę kartu, kai Daniel ir Nicole ėjo į kavinę ir jie pasiėmė kažkodėl tai Vera kartu su savim. Netgi tie kavinės darbuotojai, jie teigia, kad kai mes pamatėm Verą, kad jie atrodė, kad ji būtų kaip kokios didelės autoavarijos, kad ji vos paėjo, jos visas veidas tiesiog buvo ištinęs, jie visur turėjo visokių milinių ant savo kūno, net jie matė visą tą situaciją ir vis tiek net nei tie kavinės darbuotojai neiškvietė policijos kažko, nei tie visi aplinkiniai nepaskambino ir nepasakė, kad jinai yra labai stipriai kankinama ir kad jinai laikoma kaip ir kažkiek kalinė. Nieko. Visiškai nieks neskambino policijai. Apart to, kad kaip jau minėjau prieš tai, kad kai šie du asmenys dar nebuvo paleisti iš kalėjimo, tiksliau vienas šitas asmuo iš kalėjimo, kad kaimynai vis paskambino, bet po to tikriausiai ir kaimynai pasidavė, nes jie matė, kad kiek jie gali skambinti policijai, nieks nevyksta ir
Jau net galiausiai jie nebeskambindavo policijai ir tiesiog Vera buvo palikta likimo valiai tiesiog kaip ir kankinimų kažkoks objektas. Ir netgi, kai Daniel ir Nicole apsigyveno šituose namuose, Sherry pradėjo sakyti, kad jie jau nori, kad šita mergina kaip ir dingtų iš šitų namų, kad ji nenori jos tiesiog paleisti taip į gatvę, nes jis žinojo, kad šita Vera gali pasiimti tą mergaitę kartu su savim. Dėl to jie pradėjo sakyti, kad jūs jau kaip ir privalot sugalvoti kažkokį kaip ir planą, kaip užmušt galiausiai šitą Verą. Kitas atvejis iš kankinimų, Daniel teikė, jis matė kalėjime, kai buvo kaip ten dokumentikos buvo metu pasakė, stomping, kažkas tokio, kad kai daug kalinių jis matė, pradeda tiesiog šokinėti ant kito asmenio, kuris jau guli ant žemės ir tiesiog trankyti, jis pradėjo sakyti, kad mes galim atlikti lygiai tą patį kaip ir scenarijų dabar ant Veros. Ir visi tie šeimos nariai, tie vaikai, ar tie suaugę vaikai, taip pat tiek šita mergina jo, tiek Daniel irgi atliko lygiai tokią pačią sceną, kad jie tiesiog pradėjo ant jos vos nešokinėti, ko pasiekoje, jai buvo netgi šonkauliai sulaužyti. Nosis, aš nežinau, ar ta nosis jai spėjo užgyti ar ne, bet buvo parašyta, kad jai buvo vėl sulaužyta nosis. Žandikaulis irgi net neįsivaizduoja, ar jis spėjo jai šiek tiek apgyti, ar jisai vėl buvo sulaužytas iš naujo. Paskutiniam Veros dienom teigiama, jog Vera jau beveik negalėjo visiškai pajudėti, ji tiesiog visą laiką gulėdavo ant žemės susigūžus, ji neturėjo netgi savo beje kambario, ji tiesiog gulėdavo ant žemės. Arba kartais, kaip jau minėjau, spintoj, arba kur likdavo jai laisvos vietos, ten jie tiesiog ir gulėdavo, tiesiog taip kaip kūdikio, kaip ir pozicijoje, taip susirietus. Jie netgi jau nebegalėjo dabar masažuoti kojų, nes jie jau antiek buvo kaip ir silpna. Už tai vis dar būdavo stipriau mušama. Ir šiuo laikotarpiu jau dabar sūnus turėjo jau kaip ir perimtą visą vaidmenį. Labiausiai tas Scotty, kaip jau minėjau, tas vaikas, kuris buvo atimtas dėl to, kad jis buvo prievartaujamas mažytis, juk jis turėjo jau dabar masažuoti savo motinos kojas ir kad jam labai tai nepatiko, bet ką darysi, jeigu mama kaip ir liepia tau masažuoti kojas, tu kaip ir privalai masažuoti tas kojas, jis teigė. Ir galiausiai šeima, tai yra labiausiai Sherry, priėjo prie tokios išvados, kaip Veros mirtis privalo būti vykdyta. Kadangi jie turėjo vieną iš savo giminių, kuris buvo partrenktas jau traukiniu, nes kadangi visa šita šeima jie gyveno visai šalia traukinių bėgių, teigiama vienas iš tų šeimos kaip ir giminių, jis tiesiog teigė, kad aš galiu kaip važiuoti traukinys ir tiesiog taip stipriai pašokti, kad užšokti ant traukinio, jis teigė. Bet žinoma, tai yra kaip ir misija neįmanoma ir kad kai jis bandė tai padaryti, tuo laikotarpiu jam irgi buvo gal 17-16 metų, kad jisai tik pašoko ir traukinys, žinoma, iškart jį nutrenkė ir kaip Sherry reiškia dokumentikos metu, iš jo kūno liko tik tai hamburgerio mėsa ir kad jo galva tiesiog iškart nuskrido. Juk Sherry pradėjo sakyti, kad Verai privalo būti atlikama tokia pati mirtis, jog Vera turi būti sutraiškyta tiesiog traukinių bėgių ir galiausiai tokiu metu kaip ir bus visi įkalčiai sunaikinti, nes Vera irgi liks tik tai kabutėse hamburgerio mėsa ir nieko daugiau. Ir kad galiausiai šeima galės gyventi tiesiog toliau. Taigi, galiausiai kovo 25 dieną 2011 metais vėl buvo policija iškviesta į tuos pačius namus ir jie dabar jau ieškojo Veros, nes kaimynai ar kažkas dar nėra žinoma, kas iškvietė policiją į tuos namus dėl to pačio smurto. Bet visa šeima teigė, Veros nėra namuose, nors Vera buvo namuose, bet policija kažkaip net neapieškojo namų ir tiesiog vėl išėjo. Tuomet policija buvo iškviesta dar kartelį, bet šį kartą ne dėl Veros, o dėl muštynių, kurios vyko tiesiog tam pačiam kieme, jog tie vaikai mušėsi su kažkokiais kitais dar asmenėm ir kad policija vėl buvo iškviesta, bet kai policija atvyko, tos muštynės jau nebevyko ir policija tiesiog vėl išvažiavo ir tiesiog nieko kaip ir nepadarė daugiau. Taigi galiausiai šią dieną, kovo 25 2011 metais, atėjo Veros kaip ir pabaiga. Jog ši diena buvo paskutinė diena, kada jinai buvo gyva. Nes šiuo laikotarpiu šią dieną kankinimai buvo jau antiek labai stiprus, jog ji patyrė daugybę dūrių su peiliu, prievartavimo įvairių formų, mušimo įvairių formų, žeminimo įvairių formų ir galiausiai tiesiog Daniel su savo mergina, Nicole ir taip pat Zachary tai yra tas mergaitės tėtis, jog jie visi trys liepė apsirengti Verai
tiksliau užsidėti jai tiesiog batus, nors ji nenorėjo tų batų dėtis ir teigiama, jog jie jau žinojo, kas jos laukia. Ir ji prieš išeidama į kiekvieną asmenį, kuris buvo tuose namuose, ir tų asmenų buvo daug, nes buvo taip pat ir draugai šeimos, jog ji pasižiūrėjo ir jinai prašė tų žmonių, kad ar jie gali eiti kaip ir kartu, nes jis žinojo, kad jeigu jinai išeis su šiais 3 asmenėm, kad jinai jau nesugrįš, nes Šeri jai nuolatos kartojo, kad tau dienos jau artėja ir kad galiausiai tu būsi užmušta. Bet ne vienas iš tų asmenų jai nepadėjo, išskyrus Scotty. Scotty, kaip jau minėjau, buvo tas sūnus, kuris buvo atimtas iš šios šeimos, bet po to vėl sugrįžo gyventi šitą nesveiką šeimą. Jog Scotty, jisai teigė, palaukit manęs, aš nubėgsiu į 2 aukštą, pasiimsiu savo batus ir aš eisiu kartu su juo. Ir Vera juo kaip ir pasitikėjo iš dalies, nes jis buvo toks kaip ir ramesnis, nors esmė tame, kad jis vis tiek matydavo, kaip smurtauja ir negindavo jos, bet bent jau jis pats nelabai smurtavo prieš ją. Bet kai jis užlipo į 2 aukštą, teigiama, kad tiek Šeri, tiek kiti to šeimos vaikai, jie sustabdė ir tiesiog neleido eiti kartu su juo. Tuomet Zachary užlipo į 2 aukštą pasižiūrėti, kur yra tas Scotty, kad ar to ne ar ne. Ir Zachary irgi buvo sustabdytas, juk Šeri teigė, kad Zachary, ne, tu lik namuose, tu negali dalyvauti. Ir galiausiai namus paliko Nicole, Danny ir Vera. Tiek Nicole, tiek Danny pradėjo labai stipriai badyti Verą su peiliu tiesiog įvairiuose vietose, kad tų dūrių buvo tiesiog 10. Bet galiausiai Nicole jį teigė, kad ji negali gerai įdurti peilių, nes antiek peilis jau buvo netgi nebeaštrus ir ta galvutė netgi peilių buvo jau nulūžus ir kad ji tiesiog niekaip negalėjo įdurti Verai, dėl to nuo Veros buvo nuplišti visi jos rūbai ir tiesiog vėl ji buvo pradedama tiesiog badyti visur. Tuomet teigiama, jog Vera vėl dar buvo žiauriai spardoma prie tų bėgių, tiesiog jie dar mėgavosi abudu tais visais mušimais, kol galiausiai jie perpjovė ją į gerklę, bet teigiama, kadangi tas peilis jis buvo antiek jau kaip ir atšipęs, jog tas įpjovimas jis nebuvo labai gilus, bet jis buvo nuo vienos ausies iki kitos ausies, tuomet jie paguldė ją ant bėgių, taip pusiau ant bėgių, jie paguldė ją taip, kad kai traukinys važiuotų, kad jis nukirstų jai galvą galiausiai. Ir jie tiesiog išėjo, kadangi jie buvo Vera besąmonės, jie galvojo, kad Vera yra jau nebegyva ir jie tiesiog išėjo, paliko ją tenais visiškai nuogą ir tiesiog sugrįžo atgal į tuos namus ir galiausiai visi jie ir tie kiti šeimos nariai, jie tiesiog nuėjo linksmintis ir švęst, kad jie galiausiai atsikratė Veros. Bet Vera vis dėlto buvo dar gyva ir paskutinis jos kaip ir judesys buvo tas, jog jie kaip ir sugebėjo savo tą kūną ne tai, kad visiškai nuo bėgių nustumt, bet jinai pastumė savo kūną, kad per vidurį bėgių jie atsigulė. Ir jinai tuomet toj vietoje jau ir mirė. Ir taip ir nutiko, kad traukinys galiausiai važiavo, jis iš tikrųjų pamatė jau per vėlai ir jis iš tikrųjų tas konduktorius galvojo, kad kažkoks gyvūnas yra ant bėgių ir galiausiai jis stabdė, bet tiesiog jau nebesuspėjo. Ir kai galiausiai priejo jau patikrint, ką jisai tenais kaip ir partrenkė, jisai pamatė, kad tai yra moters kūnas nuogas ir kad jis yra visas tiesiog kruvinas. Ir iš tikrųjų traukinys jos nesutrynė. Dokumentikos metu buvo sakoma, jog kažkur liko 3 ar 2 centimetrai nuo jos kūno ligi traukinio tos apačios, kad jeigu jinai būtų nors kažkiek jos kūnas būtų labiau kaip ir pakilęs, kad taip jis būtų užkabinęs būtų traukinys ją ir tuomet būtų ją sutrynęs, bet jie kadangi buvo susirietos labai stipriai ir jinai gulėjo tokio kaip ir kūdikio pozicijų, ten buvo prašyta, kad dėl to traukinys jos nesuvažinėjo. Kai buvo pradedama daryti jai autopsiją, buvo išsiaiškinta, kad jinai mirė nuo tų durtinių žaizdų ir kad galiausiai jinai mirė nuo kraujo netekimo ant tų bėgių, ne dėl to, kad traukinys kaip ir važiavo virš jos. Policija galiausiai nuvyko į tuos pačius namus, galiausiai nerado visų šeimos narių tenais, nes kaip jau minėjau prieš tai, visa šeima šventė, jie iškėlė didelį balių, jie nuvyko pas savo draugus ir jie tiesiog šventė, linksminosi, kad galiausiai atsikratė šitos merginos ir kad jų gyvenimas dabar tikriausiai bus laimingesnis, jie galvoja ar kažkas tokio. Policija beveik suėmė visus šeimos tuos narius, visus tuos vaikus, taip pat suėmė ir Daniel, ir Nicole, nes, kaip jau minėjau, jie apskritai buvo paieškomi dėl dar kitų dalykų, jog jie buvo suimti dar ir kiti asmenys. Buvo taip pat netgi suimtas ir Kevinas, tai yra Šeri tas vyras, kuris manoma, kad jis pats kaip ir nesmurtavo prieš ją,
prieš Verą, bet jis visada matydavo tą smurtą ir jis niekada net negindavo Veros ir niekada nieko nesakydavo ir jam buvo visiškai tas pats. Jis netgi įsireiškė taip, kad jeigu norėsit užmušti Verą, darykit tada, kada manęs nėra namuose. Kad jis nebūtų niekaip inkriminuojamas toj byloj. Nes jam man tiek nerūpėjo, kas buvo daroma tuose namuose. Juk ir jis buvo suimtas, Sherry irgi buvo suimta. Ir iš tikrųjų iš pradžių policija nesakė visų detalių, kad jie labai jau daug žino apie tą visą bylą, bet jie tiesiog leido visą šeimai kalbėti ir jie tiesiog kaip ir nuteikinėjo, jie pradėjo sakyti, kad tarkim, Daniel sako, kad tu Zacharį esi kaltas ir kad tu privertė ją atsigulti ant pobėgiais arba kad tu ją mušei, tuomet Zacharį žinoma pradeda sakyti, aš net nedalyvau tame, kad Danielis tą padarė, tuomet jiem, pavyzdžiui, jauniausiam sūnui buvo vėl pradedama sakyti kitą istoriją, tuomet tas sūnus vėl pradėjo sakyti dar kitą istoriją ir galiausiai policija galėjo kaip ir susidaryti bendrą vaizdą, kas maždaug vyko tuose namuose. Scotty buvo tas asmo, kuris 100% bendradarbiavo ir 100% papasakojo apie tuos visus kankinimus, kas ką darė, kada darė, dėl ko darė, kas išėjo iš tų namų, tiesiog jis viską pasakė. Apskritai policija jau net nevertė, jis tiesiog viską pats pasakė, jis netgi pasakė vėl apie savo tuos privartavimus, kai jis buvo mažytis, tiesiog išklojo viską policijai ir net nepaisant to, jog policija žinojo visus šiuos dalykus, jie vis tiek negalėjo kaip ir pareikšti kaltinimų visiems šeimos tiems nariams. Ir jie galėjo pareikšti kaltinimus tik tai iš dalies, bet ne dėl viso pilno vaizdo, dėl ko jie buvo vis dėlto kalti. Danieliui ir Nicole buvo pareikšti pagrindiniai kaltinimai, tai iš tikrųjų Danieliui buvo pareikšti kaltinimai dėl žmogžudystės ir jis pasirašė tą kaip ir plea deal, kad jis prisipažįsta ir jis papasakojo irgi visą tą istoriją, dėl ko jisai maždaug padarė tai ir jis teigė, jog Sherry buvo tas asmo, kuris paprašė jo, kad jis nužudytų Verą ir kad jis nenorėjo jo žudyti, bet kad Sherry prašė, dėl to jis tai atliko, nors mes jau žinom, kad jis mėgavosi visais tais kankinimais, tai galiausiai jis gavo 40 metų tik tai kalėjimo, bet jo mergina Nicole, ji gavo tik tai 23 metus kalėjimo, nes jos kaltinimai buvo žemesni, ji buvo kaltinama tik tai konspiracija nužudymo, nors ji irgi 100% prisidėjo prie visų kankinimų ir ji buvo irgi labai sadistinė ir tiesiog visi šie dalykai, bet jį gavo tik tai 23 metus. Tuomet Zacharį, kuris irgi iš vien mušdavo savo tą merginą, iš vien kankindavo ją. Taip, jis net dalyvavo toj paskutinėje egzekucijoje, bet jis kankino ją per visus tuos metus, jis gavo tik 4 metus kalėjimo, nes jo kaltinimai buvo tik tai melagingi parodymai ir trukdymas teisingumui. Ir dabar visi likę asmenys irgi jų kaltinimai bus tik tai melagingi parodymai arba trukdymas teisingumui. Tai galiausiai Michael, čia vienas iš tų sūnų, gavo tik tai 30 dienų kalėjimo ir 5 metų probaciją. Shannon, ji gavo tik probaciją, nes ji bendradarbiavo, tai Shannon, jinai buvo Michaelo mergina. Tuomet Garth, tai yra Sherry vaikas, gavo irgi tik tai baudą, nieko daugiau. Tuomet Chucky, tuo laikotarpiu jam apskritai buvo tik 14 metų, kai Vera buvo nužudyta. Tai kai Vera apsigyveno tuose namuose, jis apskritai buvo tik tai kiek 12-11 metų ir irgi patyrė ir pats kankino ir matė tuos visus kankinimus. Tai jis jau tuo laikotarpiu buvo uždarytas nepilnamečių kolonijoje, tai galiausiai jam nebuvo pareikšti kažkokie papildomi kaltinimai, tik jis buvo priverstas kaip ir dalyvauti tokioj kaip ir programoje, kuri turėtų jam kaip ir padėti išeiti iš visų šitų situacijų ir tapti kaip ir geresniu asmeniu, nes kitaip jis būtų uždarytas toj nepilnamečių kolonijoje iki 21 gimtadienio, bet galiausiai jis pradėjo lankyti tą programą ir jis buvo paleistas iš jau 17 metų. Tuomet Scotty, kuris bendradarbiavo su policija, jis gavo tik probaciją apskritai, nieko daugiau. Tuomet Kevinas, tas vyras, negavo jokių kaltinimų. Kas yra žiauriausia, Sherry, kuri buvo visos šitos organizacijos smegenys, nes tie vaikai atrodo visai smegenų neturi, ji vienintelis asmo, kuris turėjo šiek tiek smegenų ir kuri manipuliavo visais tais savo vaikais ir sakė tuos milijoninius melus ir visą tą istoriją, kurią aš jums pasakiau. Jie negavo jokių kaltinimų, jie negavo net baudos, nes prokurorai teigė, jiem pritrūko įrodymų
įrodyti, jog Sherry buvo visų šitų vaikų kaip ir smegenys ir tas asmo, kuris sakydavo, kad kankinktų ją. Kad ji netgi suplanavo, kaip turi mirti Vera. Ji negavo visiškai jokių kaltinimų. Ir jinai tiesiog buvo laisva. Kas yra tiesiog protų nesuvokiama. Vienintelis geras dalykas, jog Willa Dean mergaitė pagaliau buvo atimta iš šitos siaubingos šeimos. Ir iš tikrųjų netgi Sherry teigė, kad jinai neatiduos šito vaiko. Ir jinai netgi liepė Zacharį, kad jis dalyvautų tuose teismuose, jog Zacharį pasiimtų tą mergaitę į savo globą ir tuomet, kad Sherry vėl galėtų susigrąžinti tą mergaitę. Bet galiausiai, kai buvo pirmas tas išklausimas, ta pirma teismo diena, kad ar Zacharį apskritai gali pasiimti tą mergaitę ir gali ją prižiūrėti, teigiama, jog Willa Dean antiek verkė, kad Zacharį tiesiog net negalėjo jos pakelt. Jinai antiek verkė ir tokiu net spiegiančiu balsu, kad tiesiog Zacharį visiškai negalėjo jos nei paliesti, nei kažką jai pasakyti, visiškai nieko. Ir to pasekoj, ta visa komisija pamatė, kad ta mergaitė tiesiog vos nekenčia jo ir kad jinai jo bijo ir kad jinai nenori su juo nieko bendro turėti. Ir kai buvo antras tas išklausimas, teigiama, Zacharį net nepasirodė. Nes jis jau suprato, kad mergaitės jis vis tiek net gaus. Ir galiausiai taip ir buvo, jog Willa Dean buvo atiduota kitai šeimai, kuri ją įsivaikino. Manoma, kad mergaitė buvo pakeistas vardas ir mes dabar nežinom, kur jinai gyvena ir net nežinom, ar jinai bent jau buvo atiduota į gerą šeimą, ar vėl į kažkokią nesveiką šeimą, kuri irgi išnaudoja šitą mergaitę. 2015 metais buvo pareikšti dar papildomi kaltinimai Kevinui, Scotty, Michael ir Sherry dėl narkotikų platinimo. Ir teigiama, kai kurie iš jų tiesiog gavo vėl minimalius kaip ir kaltinimus ir jie pabuvo vos 4 metus kalėjime ir buvo paleisti. Sherry irgi taip pat jau šiuo laikotarpiu buvo 4 metus uždaryta į kalėjimą, bet po to vėl buvo paleista. Ir dabar mes nežinom, kas vyksta toj šeimoj, nes jau visi šitie asmenys dabar jau vėl yra laisvėj. Išskyrus tuos, kaip jau minėjau, tą Danny ir Nicole, nes jie gavo daugiausia metų kalėjimo ir viskas. Nežinom, ką jie veikia, tikriausiai toliau platina tuos narkotikus, tikriausiai toliau užsiima visokiais šlykščiais kankinimais, nelegaliom veiklom ir dar kažkokiais nesveikais dalykais. Kai kur netgi skaičiau, jog Sherry, ji jau mirė, bet kai kur rašoma, kad ne, ten buvo klaidingi kaip ir straipsniai ir Sherry vis dėlto yra gyva. Tai irgi net neįsivaizduoju, ar tai yra tiesa, ar tai yra netiesa, bet dokumentika ta, kur yra išleista, rodoma, kad Sherry yra gyva ir jinai tiesiog duoda irgi savo kaip ir parodymus tuos žiniasklaidai. Tai čia yra visa siaubinga istorija, kaip visa šita nesveika Brooksų šeima kankino tą mergaitę ir kaip apskritai ta visa Brooksų šeima, tie visi vaikai buvo patys kankinami nuo savo pirmų gimimo dienų. Netgi ir Sherry, kai jie gimė ir jos tas likimas visas laukia lygiai tas pats, jau kelios kartos net buvo tokios nesveikos, kad tiesiog, jeigu šitie Sherry vaikai turės dar daugiau vaikų, aš tikiuosi, kad tuos vaikus irgi iš karto atims, nes tie visi vaikai, jie yra nesveiki kažkokie. Tai, kad galiausiai tas visas ciklas, kad kaip ir būtų nutrauktas, bet negali žinot, kas su jais dabar dedasi. Nes sakau, aš bandžiau atrasti informacijos, kad kaip jie dabar gyvena ir kad ar jie turi vaikų, ar kur jų šeima yra, kas su jais yra, bet tiesiog nieko negalėjau atrasti, apart to, kad tais 2015 metais vėl buvo dauguma šeimos narių tiesiog suimti dėl tų narkotikų platinimo. Tai čia yra visa nesveika istorija apie Verą ir jos siaubingą mirtį, kaip ji buvo tiesiog kankinama, uždaryta kaip kažkokia kalinė tuose namuose, kaip jau minėjau, jos protas buvo kaip 9 metų vaiko, ji niekaip negalėjo apsiginti, ji apskritai gyveno jau nuo savo gimimo dienų tuose traumuojančiuose namuose, kur buvo prievartaujama, tuomet galvojo, kad ji galbūt pereina į geresnę šeimą, bet jinai papuolė į dar blogesnę šeimą, kad tiesiog visa byla yra labai žiauri ir traumuojanti ir vien dėl šios priežasties aš vis kaip ir atidėliojau šitą bylą ir vis laukiu, galvoju, gal vėliau, gal kitą savaitę aš ją padarysiu, nes tiesiog labai traumuojanti yra visa šita nesveika byla. Tai parašykite komentarus, ką jūs galvojate apie šitą bylą. Ar galvojat, kad teisingumas buvo įvykdytas
šitai šeimai, ar vis dėlto ne. Galbūt kažkur suklydau, arba galbūt kažką praleidau, tai parašykit viską pačioj, pasižiūrėkit tą dokumentiką, kam įdomu sužinoti daugiau ir kam įdomu pamatyti, kaip jie atrodo, tie nesveikesnys, ir kaip jie kalba. Ir netgi viena mergina, Šeno, jos buvo parodymai tokie toj dokumentikoje, teigė, aš mačiau beveik visus tuos kankinimus, kurie jie vyko, bet aš negalėjau paskambinti 911, nes aš neturėjau minučių laisvų savo telefone. Ir tuomet jinai kaip ir pasitaisus, sako, taip, aš žinau, kad 911, kai skambini tau nereikia, neturėti sąskaitų pinigų, tu gali paskambinti bet kada, bet aš vienu žodžiu tiesiog niekaip vos neatradau laiko, kada galiu aš paskambinti. Kas yra tiesiog wow. Jokio gailesčio, jokio gailestingumo toj visoje šeimoje. Atrodo tik sadizmas, kažkokie nesveiki dalykai ir tikrai jie kažkuo visi serga, su jų smegenim kažkas tikrai akivaizdžiai yra negerai. Prieš palikdami šitą video nepamirškit paspausti patinka mygtukų, užsiprenumeruoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!